Lietuvos profesinių sąjungų konfederacija teigiamai vertina ES direktyvą, kuri įpareigoja didelės Europos įmonės viešai atsiskaityti už savo socialinę atsakomybę. Lietuvoje organizacijų socialinė atsakomybė dažnai suvokiama paviršutiniškai ir įdiegiama gana formaliai. Didesnis skaidrumas šioje srityje suteiks profesinėms sąjungoms galimybę veiksmingiau gauti ir analizuoti informaciją apie bendrovės ir dalyvauti jų vertinime. Todėl labai svarbu, kad profesinės sąjungos gebėtų šią informaciją analizuoti. Nefinansinės informacijos analitikų rengimas kaip tik ir yra projekto CENOFIA tikslas. Apmokyti analitikai galės realiai vertinti, kiek įmonės rūpinasi savo darbuotojais, kiek užtikrinami nediskriminaciniai principai, kokios įdiegtos darbuotojų motivavimo priemonės. Taip pat ypatingai svarbi metodinė medžiaga, vadovėlis ir IT įrankiai, kuri padės analizuoti nefinansinį informaciją ateityje, net ir tiems, kurie nedalyvavo mokymuose. Nefinansinės informacijos analizės rinkimo duomenų bazė suteiks galimybę profesinių sąjungų analitikams palyginti Lietuvos ir kitų šalių įmonių sektorių informaciją. Dėl visų minėtų priemonių profesinių sąjungų atstovams įmonėse bus daug lengviau įvertinti, kaip įmonės laikosi prisimtų įsipareigojimų, suformuoti ir pareikšti nuomonę, o esant reikalui, ir reikalavimus, kad darbdavys atkreiptų dėmesį į trūkumus ir juos taisytų. Mes labai džiaugiamės, kad Lietuvoje turim tokį svarbų projektą kaip CENOFIA.